Už lango beveik įpusėjo ruduo. Ima gelsti ir kristi medžių lapai, o žemė vis pasidengia margaspalvijų kilimu. Tokiu metu vos spėja suktis miesto teritorijas prižiūrintys komunalininkai, nuolat skubantys išvežti sugrėptus lapus. Rudenį nuėmus derlių ir kiekvienas privataus namo ar sodo sklypo šeimininkas stengiasi sutvarkyti savo kiemo teritoriją, sugrėpti lapus, nugenėti medžių šakas. Sodo ir daržo atliekų susikaupia daug, tačiau ne kiekvienas žino, kur jas derėtų išvežti. Didžiausia mieste problema, kai, sakykime, privačių valdų namų savininkai susitvarko savo kiemus, sakykime, nuravi daržus, visas žolės, susigrebė lapus, apsigenėja sodus ir visą tą savo gėrybės išmeta už savo sklypo ribų, tai yra bendro naudojimo teritorijos, o dažniausiai važiuojamosios dalies. Tai tikrai nepošia mūsų miesto ir sudaro tam tikras problemas, būtent atliekų tvarkytojai, kuris turi tai surinkti ir neorganizuotų būdu visieną, kiekvieną dieną vos neapvažiuoti miestą. Specialistai patarė susikaupusią sodo ir daržo atliekas vežti į žaliųjų atliekų surinkimo aikštelę arba kompostuoti. Visus žmonės kviečiame naudotis nemokamą paslaugą, tai yra organinių atliekų kompostavimo aikštelė, kur atliekos tiek ir savaitgaliais yra priimamos nemokamai. Visos žaliosios atliekos, jos yra kompostuojamas ir gaminamas kompostas. Tie, kurie neturi galimybę savo transportu išvežti žaliasias atliekas iš savo kiemų, rekomenduojam skambinti į Druskininkų komunalinį ūkį telefonu 50228 ir susitarti dėl išvežimo. Tikrai komunalinės ūkis sudarys sąlygas visiems norintiems susitvarkyti žaliasias atliekas tinkamai. Galbūt yra pavienių piliečių, kurie savo iniciatyvą tvarko tą aplinką? Be abejo, yra gyventojų, kurie padeda Druskininkų komunaliniai sutvarkyti bendrojo naudojimo teritorijas, tiesiog sugrėpti tuos lapus į krūvas, kurios yra išvežamos į tą pačią kompostavimo aikštelę. Taip pat kviečiame visas organizacijas tvarkyti savo kiemus ir derinti šių atliekų išvežimą su Druskininkų komunaliniu ūkiu, kad tos atliekos neterštų mūsų miesto, kad jos ir sutvarkytos, sudėtos į krūvas, bet tiesiog kartais jos būna užmirštos ir nepaimtos laiku. Jeigu žmonės, tarkim, susitvarko savo namus, aplinką ir nenori niekur vežti tų žaliųjų atliekų, tai ką jiems derėtų su jomis daryti ir vertėtų? Vertėtų kompostuoti savo kieme, tai yra naudinga medžiaga, būtinai dirvai pagerinti, patręšti. Tikrai yra naudinga medžiaga, jeigu žmogus sukompostuoja lapus, žolę. Manau, daugelis individualių namų valdų savininkų tą puikiai žino ir tą daro. Ar yra nubaustų žmonių, kurie, tarkim, tas visas atliekas išverčia tiesiog į gatvę ir tai daro jau, tarkim, nebe pirmus metus iš eilės? Tikrai yra ir galiu paminėti, kad dažniausiai tokie gyventojai yra sodų ir mizarų gatvių, kurie mūsų prašymų ir reikalavimų nemesti įvažiuojamą dalį žalių atliekų nesilaiko. Susmulkintos ir tvarkingai sukompostuotos žaliosios atliekos gali virsti ekologiškomis organinėmis trašomis, tačiau dar yra žmonių, kurie linkia atsikratyti daržo bei sodo atliekų, jas sudeginant. Tokie piliečiai nesusimasto, kad deginant organinės atliekas per trumpą laiką į orą patenka labai daug teršalų, kietųjų dalelių ir įvairiausių cheminių junginių. Ypač pavojinga kartu su natūraliomis gamtinėmis atliekomis deginti įvairias plasmasės atliekas senus drabužius ar avalinę, nes degant tokioms šiukšlėms į orą patenka daugybė žmogaus sveikatai pavojingų toksiškų medžiagų.